Sveiki visiems. Gerai, prasidėjo seminaras. Malonu matyti jūs antrame seminare. Ir šiandien turim pirmą verslininko istoriją. Reklamos agentūros Advision. Gal prisistatys labiau. Artūras Bulota. Tai kviečiam pirmą pasisakyti. O tada turėsim sporto medicinos gydytojo pasisakymą. Andrius Ramon. Ateikit tada. Pradėsim. Taip tik pristatant, tai toks net neaukumas atima, nes čia turbūt daugelis mes apsikeist vietom turėtume ir jūs papasakotumėt. Daugiau negu aš šiandien papasakos, tai aš kaip reklamos žmogus šiandien tokia įdomią temą pasiėmiu kontroversijas. Ir kadangi aš toks čia kasvečio bėgiojimas, tai man turbūt širdį daugiau bėgasi negu realybėj, bet esu įbėgęs kokį kartą. Tai čia kadangi tas statusas toks įversininko, tai man irgi verčia biškį jaustis nejaukiai. Tai, bet papasakosiu apie kontroversijas, kurios man pačios yra, pačiam labai yra įdomas. Ir viena iš tų kontroversijų tai yra tokia, kad viskas labai labai milžiniškų tempų greitėja ir gerėja. Ir mes turbūt per paskutinius metus arba du pagerinom tiek rekordų ir jos vis gerinom, kad reikia kartais turbūt susimastyti iš viso, ar mes jau virstam ant žmogiais, kodėl taip yra ir kodėl jų negerinom ten prieš 50 metų. Ar 40 man dabar tokia banga, bet toks geras, geras pliūksnis. Tai šiandien pabandžiau paruošti paskaitą ir jeigu žinosite pirmas daugiau medžiagos, negu aš pasakoju, tai tiesiog pertraukit mane ir sakykit, a, čia yra biškai kitaip, net kaip sakai, ir žodžiu, jeigu turite faktų ir vienesite papildyti, tai drąsiai mane traukite, ignoruokite faktą, kad viską filmuoja ir rėkite kaip salės garsiu balsu. Tai Stevenas Kiprotičius šią sekundę rekordininkas maratono, 2 valandos 8 minutės ir 1 sekundė, teisingai? Ne. Va, gerai. Koks laikas? Koks laikas? 2.3, 23. Nu, tai gerai. Tai čia ir pradėjome. Koks laikas? 2.3. 2.3 minutės, tai gerai, tai dar įdomiau klausimas. Tai lyginsiu, ai, nu vienas, 12, tai va, čia dabar apie tai reikia šnaga, kad 12 šitas buvo užfiksuotas, po to pagerėjo, bet lyginamasis skaičius yra 1904 metai, 3:28 minutės ir pagerėjo 1:20, tada visi pradeda klausti, ar tikrai yra 1:20 tas magiškas laikas, kad per 100 metų taip žmogus evoliucionavo, kur yra ta paslaptis. Ir kyla klausimas, kodėl, ir yra labai daug atsakymų. 1936 metais Jesse Owensas prabėga 100 metrų per 10 sekundžių ir 2 šimtasias, ir tai būna rekordas ir ilgai jo niekas nepagerina, ir šią dieną tas rekordas yra Volto, taip, keisingai, ne? Volto. 9 sekundės ir 77 šimtasios, ir tada pagalvojant, skirtumas yra 43 sekundės mylį, tai jeigu paleidi per aparatą, kuris garsu nusako visus prabėgimus, tai maždaug būna turt, kad žmogus realiai visiškai nejaučia skirtumo ir akis nemato skirtumo ir nėra turbūt to skirtumo. Ir tada klausimas kyla, kodėl. Ir atsakymas yra žiauriai paprastas, kad prieš tą krūvą metų bėgo žmogus, startinė pozicija buvo dabelė, kurią išsikapstė, aš pradėdamas bėgti. Bėgo per pelenus ir šiandien bėga iš, kaip vadinasi tas daiktas, iš kurio pradėjo bėgti? Kaladierė. Kaladierė, nu va, šitas nesikeitė, vis dar kaladierė. Tai gerai, kai dabar pradėjo bėgti iš kaladierės, turi batus, kurie šitai olimpiadai buvo specialiai jam kurti ir visa danga keitėsi kaip yra 3 kartus, ne per istoriją, kada jau atsirado sintetinė danga. Tai šitai olimpiadai buvo dar viena atnaujimas dangos. Ir visą tą susumavus gaunu 43 mylį sekundės, kurios turbūt nėra tokios įspūdingos, ir tada padaro tokį mokslinį tyrimą. Perkelia visas tas sąlygas, Jesse Owenso raumenyną, ir susimuliuoja visą lygį tą pačią situaciją šiai dienai, ir jis atsilieka 1 mylį sekundę. Tačiau jeigu įsibėgtų ant šiandieninės dangos su šiandieniniais batais ir startuos su kaladėlė, tai yra 1 mylį sekundę. Nes nu, turbūt visiškai įrodo, kad nu, nelabai visai pasikeitė. Buvo toksai barjeras, jisai angliškai skamba 4
keturios mylios, ne, keturios minutės myliai, ar keturios mylios, taip, tai yra 29 minutės kilometrai, tarsi tokia biškų psichologinė riba. Ir pirmas žmogus, kuris pasiekė tą ribą, buvo 1954, tarsi užfiksuota, ne, kad viršė tą ribą. Ir kas vyksta toliau, tai paklausiu savęs, kaip šią dieną yra, tai pernai Amerikoje prabėgo, o, purtų galvą? Na, jeigu Polaras pasakytų tokį laiką, reiktų turbūt patikrinti, ar viskas gerai su baterijom, ne, prabėgti. Tai tas laikas buvo 29 km ir pirmą kartą pasiektas 54 metais. Nu ir tikrai, skamba ir taip utopija pagalvos, pernai Amerikoje prabėgo 1341 žmonės vėros, tokiam laik maratonui. Tai neįtikėtina, ne, kad 50 metų, biškai daugiau, 60 metų ir rezultatai kardinaliai keičiasi. Biškai paliesiu kitą sportą, nes irgi yra labai įdomu, plaukimas. Tai yra trys lūžio taškai. Pirmas lūžis čia. 56. Pradeda leisti apsisukti nuo sienelės. Seniau turėdavo apsisukti viršui, leidžia po vandenį apsisukti. Lūžio taškas žymiai pagerėjo laikas. Ir 600 metrų 54 sekundės. 50 sekundžių atsiranda nutekėjimo kraštai, kaip jau vadinasi lietuviškai. Baseine, žodžiu, nebe vanduo, nebe teliškuoja, nebe atsiranda ta turbulencija. O vanduo nuteka ir jis yra, nu, tiek eksportininkas išsumė vandens, jis sugeria nutekėdamas vanduo. Kitu atveju seniau atsimuždavo. Ir reikia dėti daugiau jėgos, tas praktiškai 5 sekundės beveik padaro. Ir tada nežymus kažkokie pakeitimai ir 2008 atsiranda pilno kūno kostiumai, kurie nesugeria vandens, visiškai leidžia tau slysti, varyti ir neįkvoti energijos tam, kur nereikia. Ir po šią dieną jau turim dar, ten dar geresnį biškį laiką, bet iš esmės vėl. Ką tai rodo, kad yra tik technologiniai kažkokie lūžiai, kurie daro esminį skirtumą rezultatuose. Nu, čia iš tikrųjų žiaurus yra skirtumas 20 sekundžių, kaip pokyčiai baseinė ir pokyčiai aprangoja. Kitas faktas, dar neturi pataisimų, nes gali stabdyti gal daugiau. Edi Merskas, tai kažkaip tai turbūt Edisa, ne, tiesiog 72 metai. Ir valanda laiko, ir fiksuojamas rekordas, kiek per valandą laiko įmanoma numinti. Tai tą dieną fiksuotas rekordas 49,4 km per valandą. Ir tada nuo šitų 72, kiekvienais metais praktiškai kažkas pagerino. Tai gerino. Ir kol 96 pagerino iki 57,7. Tai irgi 10 km, nu, nepilnai. Ką tai rodo, kad nu, sportininkai turbūt darė kojom pratinių biškutį, bet iš tikrųjų tai turbūt ir dviratis gerėjo kardinaliai. Gerėjo ir buvo vis geriau, kol atsitiko toksai labai įdomus dalykas. 2000 metais International Cycling Union, tai turbūt tarptautinė dviratininkų sąjunga, pasakė, žinot, ką čia yra turbūt toks juodoji skylė kažkokia. Visam šitam tyrimė. Čia yra, kaip aš visada reklamai pasakiu, verslininkam, jeigu paskaitą vedu, tai tokį duodu pavyzdį, kaip rusų bankininkai pasakoja savo sėkmės istoriją. Sako, atidariau karamelės fabriką, nu, pradavinėjom saldainės, bombonkės, tada nupirkau banką ir atidariau rudos kasyklą. Ir tada sakai, yra toks juodas tarpas tarp saldainių krautuvėlės ir banko, toks nepasakojimas. Tai čia yra irgi labai panašus juodas toks tarpas. Ir jis yra labai paprastas. Tiesiog dviračiai taip išlengvėjo, visos technologijos pagerėjo, bet tai turbūt tapo nesąžininką kova. Ir ką padarė? Sukonstravo tokį patį dviratį. Logiška, kad nepaėmė to pačio, tokie nereiktų sutepti ir kitus dalykus padaryti. Bet padarė visišką analogiją, padarė tą pačią trasą ir davė pravažiuoti tam žmogui, kuris pagerino. Ir rezultatas buvo 269 metrais geresnis negu tuo metu. Tai visiškai technologija. Tai, kad dabar nebūčiau toks pesimistas ir nesakyčiau nieko čia gero, nėra čia pastengtis, nes jūs keičiat visais technologijas, dviračiai ir panašiai, tai dabar noriu kitą nuomonę pasakyti apie treniruotis, kad iki 1920 visi sporto meistrai, sporto treneriai turėjo tokią idėją, kad atletas turi būti vidurkis, tai yra visų savybių visuma, tai yra svoris, ūgis, raumeninas
Ir žmonės ir atletai buvo treniruojami pagal tam tikrą formulę, kad jie atitiktų standartus. Buvo sudaryti tie standartai, tai buvo kažkai laikomas ir siekima. Čia yra pavaizduota bėgikas ir lengvatletis ir jie iš esmės atrodo labai labai panašiai. Ir tada po 20 metų tos taisyklės truputį pasikeitė. Čia yra padaryta tokia grafa, kuri tiesiog rodo santykį ūgio ir kūno svorio. Ir čia yra tik atletai. Ir praktiškai matom, kad yra nu, labai viskas normaliai. Tai yra, jeigu tu esi aukštesnis, tu sveri daugiau, ta skalė pakankamai gražiai eina. Ir tada kaip atrodo šiandieną, kai va čia įkvėpia. Ups. Ir angliškas toks terminas weird. Ir tas weird yra skirtas žmonėms, tiems atletams, kurie yra taip ruošiami. Ir čia noriu parodyti tokią tobulą proporciją, kuri Da Vinci ją sukūrė ir jos kažkaip griežtai laikomas. Ir manau, kad visai daugelio iš mūsų, jeigu ištiesiam rankas, tai prisiminus lygų mūsų ūgį. Bet jeigu tą patį pritaikėm sportininkam, šių dienų atletam, jie atrodo mums taip. Ir į lūpas reikia irgi žiūrėti. Tai kaip pavyzdys buvo paimtas dviejų žaidėjas. Ir šita grafa yra per 30 metų paskutinių. Ta prasme, šitas pokytis yra iliustruoja 30 paskutinių metų. Tai ką rodo, kad mes labai labai pasikeitėme. Dabar yra klausimas, kodėl pasikeitėm. Sveiki, nepavėlavau. Pokytis yra dėl kelių dalykų. Visų pirma, taip mes turime beprotiškai daug chemijos. Tai nu, negalime sakyti, kad to nėra. Bet daug svarbesnis faktorius, kad mes tapom specializuoti. Tai yra, kad mus treniruoja ir treniruoja pagal specializaciją. Jeigu aš esu krepšininkas, tai per tuos 30 metų iš dalių mes tapome dar didesniais ir dar stambesniais, aukštesniais. Ta proporcija tarp kitko buvo krepšininkų NBA paimtas vidurkis žaidėjai, tarp Davinčio. Šita tai jinai yra realistinė, čia ne šiaip iliustracija, bet tai rodo, kad tie žmonės yra truputį antžmogiai ir tai jiems padeda jų karjerai. Gimnastika, tai mažesni žmonės tapo dar mažesniais. Tai irgi rodo tiesiog principą, kaip vystosi raumenynas, kaulai ir visi kiti dalykai. Ir tada yra kitas pavyzdys. Felpsas ir maratonininkas, kuris gali dėvėti tas pačias kelnes, nors jų kūno sudėjimas skiriasi 18 centimetrų. Kojas yra visiškai tokios pačios, bet krepšinio kūno dalis įsivyščiusi visiškai skirtingai, yra tik treniruočių klausimas. Tai rodo, kad pakeistas principas davė visiškai, visiškai kitokius rezultatus. Ir tada rezumė, ne kažkokia, kad žmogus visada buvo toksai pat ir kad genetika pati iš savęs kaip ir nesikeičia, nėra to dabar esmėjo kažkokio pokyčio. Tiesiog jeigu susikoncentruoji ir tave ruošia ir tavo raumenyną visto šiek tiek kitokių principų ir specializuoja tave, tai tu tau užtenka 30 metų, kad tu pasiektum kardinaliai kitų rezultatų ir rodytum kitus rezultatus. Bet tiesiog rindama šitą medžiagą, kad ieškojo visokiausių rezumė, tai kur eina viskas, tai vis dėl to, kaip sako tikri maratonininkai, kad realiai po 20 km, tai tave tik smegenys pradeda riboti, kad tu jau ten nori stoti, tai jeigu tu smegenysi ar susitvarkai, tai gali tada varyti jau toliau, tada nebesvarbu, ar 40 ar 60. Tai čia irgi yra tas pats. Ir kitas dalykas, kad viskas atrodo neįmanoma, tik iki kitos stadijos, kol kažkas pabando tą padaryti. Tai yra labai labai daug pavyzdžių, kad jeigu mes turime 100 metrų rekordą, jisai tik yra pagerinamas, tada tik atsiranda kažkas, kas nori pagerinti į dar labiau, kad nusipė, bet tie pavyzdžiai dabar naujausias yra Kylianas Jornet, turi, žinote tokį žmogų? Tai kalnas yra Denali. Ir jis vienasi Mount kažkaip, tai žodžiu, bet Denali jį vadina daros vietiniai. Tai jo yra užkilimo ir nusileidimo laikas 11 valandų 40 minučių. Pakilimo į viršų ir nusileidimo žemyn ir rekordas pagerintas 5 valandom. Tai tiesiog dabar yra sakoma, kad tai yra dabar naujasis Kilimandžaras ir žmonės tarsi tą 11 valandų ribą nori dabar viršyti ir tai yra naujasis iššūkis, kurį pasiekus kažkaip tai įeis į istoriją. Tu šitie daugiau kokį nors faktą pasakyti apie šitą žmogų? Viena jo projekto dalis iš tikrųjų. Taip. Vienas žemėtas turi tą The Summits of My Life projektą, jis bėga į ikoninės viršukalnės,
kaip Montblanas, kaip Matterhornas gerina visus pasaulio rekordus už bėgimą. Tiesą sakant, įdomiausia dalis yra tai, kad jo projekte yra Everestas. Ir aš pradžioje, kai pamačiau, tai man buvo taip, nesąmonė, dabar žinai, kaip tu gali be papildomų priemonių Everestą užkopti, sakykim, užbėgti ir panašiai. Bet paskui atsiveršiau, turiu tokią altitude medicine knygutę namuose, atsiveršiau ir kaip tik ten buvo laikai, per kiek greičiausiai yra užkoptas Everestas be papildomo deguonies. Pasirodo šerpos per 8 valandas berods nuo bazinės stovyklos non-stop, bet šerpos, aišku, jie taip adaptavėsi prie aukštikalnių, vis dėlto tai padarė, ne? Tai faktiškai tai įmanoma, ne? Tai yra žaidimas su fiziologija, bet jis yra gero vienas iš skirtiniausių atletų, kuris gali tai padaryti. Prašau, nuo bazės įvyko? Nuo bazės įvyko? Kaip jis? Nuo bazės įvyko? Nuo bazės įvyko, jo. Tai kiek ten pakeliamas? Daug. Bet žinai, čia yra restas, dabar žinai, tai yra sniegas, tai yra aukštikalis, žiaurės. Jau deguonies atgys ten jau pradėti ir blogai. Reikia neatlikti. Taip ir laukai išėjim. Tai rezume, žinokit, šiandien visiekės taip. Labai, sakau, jūs turbūt daugiau galėtume pasakyti, bet tiesiog. Čia vienas įdomus faktas, iš kitos pusės apie sportą, tai ačiū, kad paklausėt. Tiek, sėkmės.